Sveiki, mėlyjeji, su jumis Lengita ir Sielos dvynių kanalas. Šiandieną kalbame labai labai tokia sudėtinga tema. Meilė ar abjūzas? Kas tai yra abjūzas? Abjūzyviniai santykiai yra toksiški santykiai, kurių metu mes tarytum bandom išrišti karmą. Arba iš tiesų nori mylėti. Nori mylėti tokį žmogų, kokį mes norime matyti tą žmogų. Mes įsimylėję savo iliuziją. Ir į tą iliuziją tas žmogus netelpa. Ir tokiu būdu mes kenčiame. Nes mes turim lūkesčius. Mes turim įsivaizdavimą. Iš ties mes nežinome, ko mes norime. Mes nemylime patį žmogų dėl jo paties. Mes mylime savo įsivaizdavimą apie tą žmogų. Ir kaip suprantate, suma sumarom iš visos tos mano kalbos, tai yra prievarta prie žmogų. Nes besąlyginė meilė, jinai yra tiesiog meilė, kada tas žmogus egzistuoja laisvai, o mes ne iš jo laukiame kažko tai. O mes esam šaltinis, iš kurio trykšta meilė, gyvojo vandens šaltinis. Ir iš esmės, nesvarbu, kokie tie santykiai, ar kvantiniai, ar sielos dvinių. Kada mes einame penktą išmatavimą, nesvarbu, kokiu keliuku jūs eisit, per kokius brūzginus ar dilginus eisit. Mus tiesiog veda, kad mes pabustumėm ir atrastumėm savo vidinį šaltinį. Ir kai pasižiūri paskui, tiesiog pasaulis neegzistuoja. Egzistuoji tu ir tavo vidinis šaltinis. Ir vienam viskas aplinkui yra juoda, dėl to, kad jis turi pretenzijų į aplinką. O kitam viskas yra labai gražu, šviesu, todėl, kad jis turi atradęs savo vidinį šaltinį, savo meilę. Ir jisai išmokęs transliuotą meilę, nesvarbu, kokios situacijos bebūtų. Taigi, mylėjai, grįžtant prie mūsų abjūzyvinių santykių. Taip, aš pripažinsiu, kad šitie santykiai yra labai panašus su sielos dvyniu. Kartais net kyla klausimas, ar čia sielos dvynį aš sutikau, ar čia kokį nors narcizą, psichopatą ir dėl to aš kenčiu ir dėl to čia man taip yra sunku. Nes tas bėgimo, slėpimos etapas, jisai irgi panašus yra. Ir tik tai tiek atskiriasi, kad tas slėpimasis, bėgimas yra dėl to, kad yra vidinės traumos. Vidinės traumos remiasi į nebrandą, priežasčių yra daug. Tiesiog žmonės būna užstrigę vaikystėje kažkuriuo etapu ir toliau nebesivysto. Ir tas pasaulio suvokimas, tas pasaulio priėmimas yra va toks va vaikiškas. Ir žinot, kitą kartą atrodo, kad kitas jisai yra nesubrendęs vaikas. Aišku, prie nesubrendusio vaiko iš karto tokie gaunasi bendrai priklausomi santykiai, atsiranda mamytė arba tėvelis, jeigu yra žmogus, kuris nesugeba mylėti kaip suaugęs, tai atsiranda būtinai tas suaugęs, kuris atspindi to nesaugusio, to vidinio vaiko, neužaugusio vaiko tą visą abjūzą. Nu, atitiko kirvis kotą. Taigi, situacija yra tokia, kad tiesiog kiekvienai nebrandai ateina alternatyva. Ir žinote, labai daug klausiausi, ieškojau informacijos apie narcizus. Psichologiškai tai yra sutrikimas, jis yra, nėra paprastas, jis yra labai sudėtingas. Nenagrinėsiu dabar psichopatų ar tokių sudėtingesnių sutrikimo formų, tiesiog tokia mažiau žalinga ir pavojinga, tai galbūt narcizus. Nors narcizai iš ties yra labai nuodingi, labai toksiški žmonės. Dabar žiūrėkit, jeigu noriu ką pasakyti, kad jeigu
mes sutikom narcizą, jisai gali būti labai panašus į mūsų sielos dvynį. Aišku, mes galim jį priimti kaip kvantinį mokytoją. Ir greičiausia bus teisingiausia, jeigu mes jį priimsim kaip kvantinį mokytoją. Nes yra iš esmės du keliai. Apskritai santykiuose mes, aišku, susitinkam žmogų, mes norim laimingai gyventi, mes norim, kad mus mylėtų. Bet dabar žiūrėkit, narcizai neteina į gyvenimą be reikalo. Ir apskritai, abjuzeriai į tavo gyvenimą neteis be reikalo. Ir kiek aš ieškau informacijos, nu, pozityvios, bent kažkokios pozityvios informacijos apie šitos žmonės, aš jos neradau. Ir tik tai keletas paminėjo, kad, nu, kažko tai jie išmoko. Suma sumarum, kažko jie išmoko. Tai iš tiesų, jie išmoko užaugti, išmoko sveikai save mylėti, nustatyti ribas. Iš esmės, šitas visas blogis, šita visa tai, ką daro šitie narcizai su kitu žmogumi, jie visgi išveda į kvantinį lauką. Išveda su viena priežastim. Su viena sąlyga. Jeigu išsigydai aukos sindromą. Iš esmės, narcizai ateina ant aukos vaidmens. Menka savivertė, savęs nevertini, aplinkui visi kalti. Narcizai lygiai taip pat vertina pasaulį. Jie yra tarytų maži vaikai užstrigę 3 metų mažo vaiko būsenoj. Ir jie įsivaizduoja, kad jiems visi skolingi. Jie savo partneryje ieško mamos arba tėčio. Jie iš tiksų nemoka jausti, neturi empatijos. Ir atsiranda tokios geros mergaitės arba geri berniukai tėveliai, kurie galvoja, kad jie labai myli. Ir jie tarytum užpildys tą meilę, kad tos meilės užteks abiems. Ir gaunasi, kad tie žmonės apiplėšia save. Ir jie apiplėšia dėl to, kad jie išties nesugeba sveikai savęs mylėti. Ir vat perėjus šitą mokyklą, supranti, kad šitie žmonės, toksiški žmonės, jie moko save mylėti. Ir vat kaip išeiti iš toksiškų santykių, tai gali murgdytis metų metais, gali keisti partnerius. Pakeisi iš narcizo, pakeisi psichopatą. Iš psichopato pakeisi dar kokį žmogžudį arba dar kažkokį tai abjuzerį. Dar baisesnį. Jeigu nepamatysi savyje, kad yra aukos vaidmuo, aukos sindromas. Kas tai yra? Tai yra savęs gailėjimas, savigaila. Tai yra, kad tau visi aplinkui kažkas skolingi. Tu esi toks vargšas, kad nesugebi reguliuoti savo gyvenimo. Tu neprisimi atsakomybės už savo gyvenimą. Tu reiški pretenzijas aplinkai, kodėl aplinka tokia, o tu toks nuskriaustas, kad aplinkui visi gyvena gerai, o tu gyveni blogai. Visiems yra gerai, o tau blogai. Ir tu nemoki tiesiog džiaugtis ir dėkoti tai, ką turi. Ir kada tau nušvinta tavo dideliame skausme, tavo juodžiausioj nakty, kad tu pavargai kentėti, tu pavargai mylėti va šitaip iškreiptai. Ir kad tu supratai, kad tai nėra meilio, tai yra abjūzas, tada tu įgyji jėgą pradėti keisti savo gyvenimą ir transformuoti. Tu tarytum klimsti tą pelkę ir nerandi dugno. O tas dugnas tuomet, kada tu supranti, kad tu gali keisti savo gyvenimą, kada tu atsispiri nuo pelkės dugno ir tu gali išplaukti į šviesą. Kada tu gali prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, tada tu pradedi augti. Kada tu save išleidi iš to vidinio kalėjimo,
Iš to, ta tu leidi pradėti aukti savo vidiniam vaikui. Kada tu supranti, kad tu užstrigai vaikystėje, nes kažkoks įvykis tave tiesiog įkalino ir tu nebemoki prisimti atsakomybės. Ir kada tu visą šitą vaizdą pamatai, kada tu, nesvarbu, terapijos, psichoterapijos ar kitos terapijos metu, tu pamatai savį iš šono, kad tu esi mažas, sužeistas vaikas. Ir tada, kada tu prisėmė atsakomybę, kada tu pradedi savo saulės rezginio čakrą valyt, nes ten būna daug blokų, nes saulės rezginys atsakingas už atsakomybę, už jėgą, už gyvybinę jėgą, už gyvybinę jėgą veikti. Ir kada tu prisėmė atsakomybę, tada tu pradedi augti. Tada tu pradedi savo gyvenimą tvarkyti, tada tu pradedi savo gyvenimo mašinos vairą sukti ten, kur tu nori, o ne kiti suka. Ne kiti kontroliuoja, nes tu nustatai sveikas ribas. Taigi, mėlėjai, taigi abjuziviniai santykiai jie neatsiranda šypsom. Ir iš esmės, kiek ateina į konsultaciją, aš matau 95% žmonių yra užstrigę vienoje ir kitoje situacijoje ir tenai yra sudėtinga situacija vat, atrasti tuos užstrigimus, sužeidimus, bet kada atrandame, tai tiesiog prasideda augimas, prasideda laisvė. Ir tas sielos dvynys, jisai gali būti du viename. Gali būti sielos dvynys ir abjuzeris. Bet tuomet pačiam reikia vis tiek užaugti kito lygmens, kad tu pradėtum dirbti kvantiniam lauke. Kad tu turėtum jėgos dirbti. Kad tu turėtum jėgos matyti situaciją. Nes kol tu esi mažas vaikas, tu nepamatysi. Tau tiesiog nesimatys, nebusi pajėgus priimti, nebusi pajėgus išvairuoti, nes tu tiesiog iki tol gal net nevairavai tos savo mašinos. Tu nevairavai savo gyvenimo krypties, nes už tave kažkas vairavo. Taigi, kai pradedi augti, ateina vis kita informacija, ateina jėgos, kada išsigydai savo bejėgiškumą, išmokta bejėgiškumą. Galbūt vaikystėj, gal mokykloj, kur mes nuolat mūsų iniciatyva būdavo nušluojama arba nugesinama vieną ar kito mokytojo. Vieno vaiko galvos ten tiek cerberių paleista būdavo. Nu, aš čia tokia labai jau kritiškai vertinu tą visą sistemą, kurioje buvom. Nieko nepadarysi buvom, bet ačiū Dievui, viskas čia griūna, šita visa 3D matrica. Ir dėl to mums rodoma daug dalykų. Ir mes turim galimybę keisti ir gydytis. Taigi, grįžtant prie abjuzivinių santykių, žinot, situacija būna tokia, kad ir ateina žmonės, kurie yra sielos dvynių ryšyje, bet ta priklausomybė nuo to kito žmogaus, ten yra chemija, ten yra jau akivaizdi chemija ir negali žmonės būti kartu, negali būti žmonės atskirai. Ir ten jau tiesiog reiktų sveiko proto, kad bėgti nuo tokių santykių, nes tiesiog tave gali užmušti. Ir žinot, padėti tokiuose santykiuose, kai yra abstinencija nuo to žmogaus, tai ten, apie kokią ten meilę gali būti kalba, ten yra konkrečiai priklausomybė, ten yra paprasta chemija,
Ir kaip priklausomybė nuo alkoholio, kaip priklausomybė nuo narkotikų, tai išsiskiria tokios pat medžiagos. Abstinencijos atveju, kaip ir nuo šitų psichotropinių medžiagų, lygiai taip pat nuo santykių, abstinencijos santykių, santykiams. Abstinencijos dėl to žmogaus. Todėl, vat, kai būna atsiskiria, atrodo, ir tada prasideda tenai laužimas kaulų. Tai vat, tai ko pirmiausia reikėtų imtis, tai nesvarstyti, kokia čia tema mano santykiai, ar abjuziviniai, ar sielos dvynio. Čia paprasčiausia yra priklausomybė, kurią reikia išsigydyti. Taigi, ten nėra skirtumo, kaip tu pavadinsi, ten tiesiog reikia pirmiausia saugoti savo gyvybę. Po to tiesiog dirbti savitarpio paramos grupiai su panašiais žmonėmis, kurie išgyvena panašias abstinencijas. Ir tiesiog pirmas žingsnis tai būtų apsispręsti, kad jūs norite išeiti iš to. Ir viskas yra įmanoma, viskas yra palaipsniui. Tiesiog reikia ieškoti tos pagalbos ir ta pagalba ateis. O tas žmogus, kitas žmogus, jisai tiesiog atspindi jūs, jūsų vidinę būseną, jūsų vidinius sužeidimus. Ir jeigu jūs patiriat agresiją, reiškia, yra pas jūs pasąmonė agresyvios programos, atėjusios iš tėvų senelių, iš giminės medžio. Tai dažniausiai būna 98%. Nes sąmoningai žmogus niekada nesileistų į tokius abjuzyvinius santykius. Bet pasąmoniai kažkaip tai mes vienas kitą pritraukiam tokiu būdu. Nes galbūt mūsų tėtis ar mama taip vienas su kitu elgesi. Nebūtinai, kad ten buvo smurtas fizinis. Smurtas gali būti emocinis. Žodžiu, gali žmogų labai stipriai sužeisti. Smurtu patyčiomis, kritika gali nuolat žeisti kitą žmogų, destruktyviai veikti ir taip jį sužlugdyti, kad jisai nebežinos nei kurai, tik nei kaip gyventi, jis bus taps priklausomas nuo tavęs. Taigi grįžtant prie narcizų, šitie žmonės negavę meilės, užstrigę vaikystė, jie yra kaip maži vaikai, bet vaizdas susidaro toksai, kad jie yra kaip koks baubas, kuris terorizuoja. Šalia kurio prarandi savo asmenybę. Aš tai sakyčiau tai, kad kaip teologas aš tiesiog pasakysiu, kad paprastą dalyką. Egzistuoja astralinis pasaulis, egzistuoja velniai. Jie iki šiol buvo ir jie niekur nedingo. Jie tiesiog sukuria pa žmogų matricą, kaip sakau, pasistato fotelį, ateina ten, atsisėda ir maitinasi žmonių kančia. Maitinasi žmonių skausmu. Iki kokio lygio tą skausmą sukelti, tai žinot, kiek žmogus leidžiasi. Kiek moteris leidžiasi kankinamos, kiek moteris nemato, sąmoningai nesupranta, kaip jos atiduoda save, kaip jos išsižada meilės. Ir žinot, aš pasakysiu, dabar atėjo tas laikas, kad moteris išmoktų pamatyti save objektyviai, mylėti save taip, kaip Dievas myli. Išsitrinti savo visas šitas pasamoninės programas, kurios atėjusios iš senelių protėvių ir kur buvo moteris ir prievartaujamos, ir mušamos, ir kritikuojamos. Lygiai taip pat ir vyrai buvo engiami moterų, kritikuojami žodiniu smurtu. Tiesiog mes vienas kitą naikinom. O iš to pelnėsi požeminis pasaulis. Taigi čia nereikėtų kaltinti vienam kito. Čia reikėtų tiesiog kiekvienam su savim išsiaiškinti. Išsiaiškinti su savim. Su savo giminės medžiu, su savo vidiniu vaiku, vidinė mama,
vidiniu tėčiu, vidiniu vaiku. Ir suprasti, kad jeigu kyla konfliktas, nesvarbu su kuo, tai visuomet yra dvi pusės. Ir jeigu kažkas tai tave skriaudžia, reiškia, susimastyk, kodėl noras kitam tave skriausti, žeidinėti, kelti balsą, rėkti, gal net ir smurtauti. Gal pas tave gyvena auka, kur vaikystėje kažkada tai tave kažkas tai mušė, skriaudė ar kitaip smurtavo, žodiškai gal smurtavo. Tai va, tai čia reikia atsekti, čia tiesiog reikia labai po siūlelį, po grūdelį rasti, kokią ten piktžolę, kur buvo pasėta ir koks čia išdygo kaktusas, kuris badosi ir neduoda jums gyventi. Taigi abiuziviniai santykiai yra labai destruktyvus, dėl ko sielos dviniai neleidžiami kartu susieiti. Sielos dviniai atspindi visą giminės medį, atspindi daugybę inkarnacijų, gali net nesuvokti. Ir todėl labai dozuotai duodama, atsiunčiama, išpakuojama, padeda angelai sargai išpakuoti. Ir nereikia ten lysti į paralelinius gyvenimus, praeitus gyvenimus, ten, kad ir tuos regresus, ten kitas planetas skraido. Išsivalykim pirmiausia už mūsų, kas liko. Jeigu mes atsiusti į šitą žemę, jeigu tu gavai sielos dvinių aktyvaciją, kad ir gavai abiuzyvinius santykius, dėl kažko gavai, reiškia, dėl kažko tu prisijėmėjai, reiškia, aukštesnės jėgos pasitikėjo, kad tu visą šitą išriši. Reiškia, tu kaip tas drąsus šviesos karys prisijėmėjai šitą naštą, šitą kelią. Tau buvo paskirta pagalba ir jeigu tu šiandien panikuoji, tai visiškai nusiramink, eik išmedituok ir prisimink, kas tu esi, iš kur atėjai ir dėl ko atėjai. Ir viskas išsiriš ir išsispręs. Aukštesnės jėgos dirba ir, žinot, reikia visada budėti ir žiūrėti, kam naudinga, kad tu kentėtum, kam naudinga, kad tu gyventum skausime, nevilty. Kas pumpuoja tavo negatyvę, sukelia negatyvės emocijas, kad pumpuotų tavo energiją. Taigi, abiuziviniai santykiai, jie irgi neša naudą, tiesiog reikia pamatyti kokią. Ne auka prisiimti, prisimesti, kad aš auka ir tada nieko nepamatysi. Bet jeigu prisiemi, kad tu vairuoji savo gyvenimą, tuomet tu pradedi žiūrėti, iš kur čia vyksta, iš kur ateina. Ir tada tampa aišku, kad šita situacija nebereikalo. Ir kad tas narcizas, kuris ten myli save, jis nėra toks baisus, jisai tiesiog užstrigęs vaikystėje. Ir ne tavo darbas jam ten mama dirbti, ne tavo darbas aukotis ir ten dabar kaip tu jį išgelbėsi, nes tu jo neišgelbėsi. Tu gali dirbti su juo tik vantėm lauke. Tai dėl ko nesuleidžiama? Dėl to, kad dar labiau nekristų žemės vibracijos per tokius santykius, kad neprisidirbtumėm dar labiau karmos, kurios nepaliktumėm savo vaikams, kad jie paskui ten neišrištų, neišvežtų. Kad mes paskui save išsivalytumėm šiuklės ne tik savo, bet savo viso giminės medžio ir savo žmonijos galbūt. Galbūt yra tiesiog mąstymo klišės, kur mes į bendrą pasąmonę dedam indėlį. Išvalydami tam tikras situacijas, transformuodami ir kai mes transformuojam va tokias sudėtingas situacijas, paskui mus eina masė žmonių jau pramintų keliu, pasąmoniai, kvantiniame lauke. Tai va, tai tu šiandien gal esi kviečiamas va šitam
kvantiniam laukia dirbti. Aišku, tai yra nematoma, tai yra tiesiog išjaučiama. Ir kuo sudėtingesnė situacija, kuo sudėtingesnis tavo gyvenimas, reiškia, tu pajėgesnis išrišti, išvežti šitą visą naštą. Taigi nereikia bijoti abizijinių santykių, tiesiog reikia protingai suprasti, kad jeigu tu atsitrauks, tu būsi ramybės būsenui, kur tu galės nuskaityti informaciją, kas vyksta. Tu pamatysi objektyviai visą šitą lauką. Bet kada tu būni su tuo žmogum šalia, tai tiesiog tu neturi galimybės kelti savo vibracijas, tu neturi galimybės transformuoti, nes ten jau sėdi kiti veikėjai pasistatę fotelius. Tai ką, mėlyjai, šiandien tokią sudėtingą temą užkabinau, ko jie skiriasi, nematau prasmės labai atskirti. Jeigu mes prisėmame atsakomybę, mes matome, nėra prasmės aiškintis, ar tai abiziniai santykiai ir sielos dvinių santykiai. Jeigu aukštesnės jėgos matys reikalą, kad jūs sutiksite savo sielos dvinį, tai vėlgi noras į tą šeimą, į tą būtį eiti yra labai komfortiška sutikti giminingą sielą. O sielos dvynys yra augimui. Tai vis kartoju, kad nedėtumėt iliuzijų, kad neskristumėt kaip tie drugeliai į tą ugnį, kurioje sudegate, arba, kitaip tariant, sudega jūsų kūnas, siela deginama ir išgrininama iš tiesų, kas yra šviesu. Tai va, tai gaunasi, kad čia toks praeini beveik pragarą. Tai vat, o jeigu sielos dvynys, abjuzeris, tai nesvarbu, ar tai yra abjuzeris, ar sielos dvynys, jisai jūs teisingų keliu einant, negailint savęs, išeini į kvantinį lauką. Tai yra svarbiausia. Ir jeigu jūs jau turit matymą, aiškiaregystė, aiškiažinystė, kvantinis pajautimas, tai jau yra tas ta vieta, kur jau jūs penktam išmatavimu. Tai aš labai dėkoju tie, kurie atsiliepėte, kurie rašot, kurie patvirtinat. Ta medžiaga ištransliuoti yra sudėtinga, bet turbūt reikalinga. Tai jeigu jums naudinga ta informacija, tai spauskit patinka. Aš tada žinosiu, kad galiu kalbėti toliau, pagelbėt toliau ir jūs tada perinsit estafetę ir nešit šviesą toliau. Tai ką, mėlėji, su jumis šiandien buvo Lingita ir Sielos dvynių kanalas. Iki susitikimo.